Manau, žaidėm labai gerai. Akcentavau tikrai žaidėjom, kad negali būti jokio atsipalaidavimo, kadangi tai yra vienintelis šansas kažkaip pasiruošti prieš rungtynės prieš CSKA, kadangi treniruotėms mes neturim laiko. Nei vakar, nei rytoj neturėsim, vis tiek jau gal kažkiek biški pasivaikščiosim jų pagrindinius derinius ar akcentus sudėsim, bet sakau, jau sportuot labai stipriai nėra kaip. Ir tai vienintelis būdas išlaikyti formą ar kažkaip pasiruošti prieš tą. Iš kitos pusės, aišku, žinot, Žalgiris yra komanda, kuriai labai svarbi yra dublerių sistema, tai labai malonu, kad dar vienas žmogus šiandien debiutavo ir kad kuo daugiau jų būtų, o gal vieną dieną, sakau, įsipildys kažkokia tai svajonė žaisti vien tik su mūsų sistemui praėjusiai žmonėm, kas būtų maloniausia, bet sunku. Dar iki tol daug laiko turi praeiti. Tai kaip tas debiutas? Debiutas toks permainingas buvo, nu ką žinau, nu, ta pirmoji bauda, reikia žiūrėti ar lenta tvarkoji, nu, bet svarbiausia, aišku, yra du taškai, svarbiausia yra tas pats debiutas, o kaip sakant, Gyčiui linkim sėkmės ir viskas jo rankose. Atrodo, tie vyresni žaidėjai padrasina, pasako šiek tiek, kaip yra su ta atmosfera, kaip tie vyresni labai padeda. Atmosfera yra vis laiką Žalgirio stiprybė, jinai taip ir bus. Kalbant apie abi komandas, šiandien susitiko dvi snaiperio ekipos taikliausiai metančius tritaškius, bet šiandien turbūt ne tritaškiai buvo pagrindiniai ginklai. Ne, aš galvoju vis tiek, kad Kėdainiuose yra svarbu kontroliuoti tiek Prostraną, tiek Love. Prostraną kontroliavom labai gerai, Love ne taip gerai. Bet vis tiek daugiau mažiau, kaip sakant, kontroliavome visas rungtynes ir smagu, kad visi gavo pasižaisti. Turbūt akcentas buvo ir priekinė linija išnaudoti, šiandien Petrikonio nebuvo aukščiausio varžovų žaidėjo. Ne tai, kad buvo akcentas, vis tiek mes daugiau šiais metais esam pikenrolinė komanda, tai buvo daugiau mažiau vis tiek žaisti savo žaidimą ir kad sakau, vėlgi tai turėjo būti žaidėjų pastangos aukščiausios lygios, nes žiūrint į priekį, tai yra vienintelis būdas ruoštis Eurolygos kovoms. Iš pažiūros atrodo gerai išanalizuotas buvo Nevėžio žaidimas. Buvo laiko ruoštis šioms rungtynėms? Tai laiko yra tiek pat, kaip ir visą laiką, sakau, analizuojam kažkiek, tai aišku, mes dirbam, čia kalbos nėra, bet vis dėlto svarbiausia, ką žaidėjai padarys. Taip kad žaidėjai tikrai jų pastangos, kaip ir daugumą rungtynių aukščiausiai.